Labas vakaras. Labai džiugu, kad šiandien tokį gražų vakarą susirinko jūsų gausiai. Tikiuosi dar ir Facebook'e stebės mus tiesioginiai transliacijai. Tai mes kalbėsime šiandien apie labai svarbų mikroelementą kalcį. Ir būtent kalcis yra svarbus vaikams kūdikystėje, vystymosi, augimo periodu ir brendimo periodu. Ir kaip ir rašėm jau renginio pakvietime, iš tikrųjų, jeigu vaikas yra irzulus, nevalgus, piktas, tai galbūt jam tiesiog trūksta kalcio ir vitamino D. Apie visą tai ir dar daugiau šiandien jums papasakos mūsų sveikatos praktikė pagal rytų medicinos filosofiją Rasa Vaičiuvienė. Taigi, nieko nelaukdama, ją ir perduodu žodį. Sveika, Rasa. Labas, labas, labas vakaras, ar gerai mane girdit? Aš tai gerai girdžiu, tikiuosi ir visi kiti. Tai, puikiai, tai šaunu. Taigi šiandienos tema, kaip stiprinti vaikų sveikatą nuo kūdikystės. Sveikinu visus prisijungusius tiesiogiai ir sveikinu visus tuos, kurie klausosi paskaitos įrašą. Taigi esu Rasa Vaičiuvienė ir jau 11 metų domiuosi tradicinę kinų mediciną. Rūpinuosi ne tik tai savo šeimos narių sveikata, bet taip pat ir sudarau sveikatinimo programas įvairaus amžiaus žmonėms, gyvenantiems ne tik tai Lietuvoje. Ir šią temą pasirinkau, nes ji man labai artima. Aš taip pat esu mama, tiesa, mano vaikas jau didokas, paauglys, bet puikiai prisimenu tą laikotarpį, kai jam buvo 1,5 metukų ir jisai dažnai sirgdavo ir kas mėnesį jam gydytoja rašydavo antibiotiką. 2 metų aš išėjau į darbą, vaiko į darželį neleidom, nes taigi visi kalba ar ne, kad darželėje dar dažniau vaikai serga, palikom jį su aukle. Bet vaikas ir toliau serga ir, aišku, buvo labai daug ašarų ir tai buvo matyti taškas, nuo kurio aš pradėjau ieškoti alternatyvių būdų, kaip sustiprinti vaiko imunitetą, natūralių priemonių, kaip jį sustiprinti, kad nereiktų stresuoti ir jausti įtampą kiekvieną kartą, kai vaikas suserga. Ir aš tas priemonės radau. Ir šiandien vieną iš jų pasidalinsiu. Prieškai save matote paveiksliuką, turbūt aišku, apie kokį produktą šiandien šnekėsiu, tai yra kalcis. Tai labai plati tema, tai pasistengsiu šiandien tiesiog, na, trumpiau apie jį. Tai ką noris pasakyti, kad savo praktikoje iš tiesų labai sutinku daug mamyčių, ieškančių atsakymų į tam tikrus klausimus ir pagrindinius aš šitoje skaidrėje surašiau. Tai kodėl, tarkim, mano vaikas dažnai serga peršalimo ligom, kodėl jis yra nervingas, neramus, prastai miega, kodėl jis dar nevaikšto, vat metai ir vaikas dar nevaikšto. Na, ir tas augimas yra lėtesnis. Dažnai vaikam būna kojos X arba O formos. Kodėl mano vaiką vargina kojų skausmai? Tai čia turbūt dažniausiai užduodamas klausimas ir taip pat vargina kojų raumenų traukuliai. Vaikai yra nevalgus, viršsvoris, tai vat viena pažįstama ir sanatorija nesenai išvažiavo, būtent dėl to, kad vaikui auga svoris ir bando taip spręsti problemas. Virškinimo problemos, refliuksai, užkietėję viduriai, iš tikrųjų tų problemų, su kuriom susiduria mamos, yra labai daug. Ir aš nežinau, ar visus šiandien spėsiu atsakyti, bet tikrai labai stengsimės. Ir aš ne viena, šiandien man padės ir mano kolegės pasidalindamos savom patirtim. Ir galbūt jūs išgirsit ir savo situaciją ir sprendimo būdą. Taigi turbūt nieko nenustebinsiu pasakydama, jog tam, kad vaikas augtų sveikas ir vystytųsi normaliai fiziškai, jam yra būtina pilna vertė mityba,
fizinis aktyvumas, geras polsis, sveika emocinė būsena šeimoje. Ir vienas iš pagrindinių mikroelementų augantiems vaikams yra kalcis, apie kurį šiandien ir pašnekėsim. Jis yra tiek svarbus mūsų ląsteliai, tiek svarbus mūsų visam organizmui. Jo galima sakyti, kad dėka kalcio mes gyvename. Ar tai būtų mažas vaikas, ar tai jau didelis vaikas ir suaugęs. Mes judam, kalbam, mirksim ir už visą tai yra atsakingas kalcis, kuris užima net 2% mūsų kūno masės. Koks kalcio vaidmuo mūsų organizme ir kokias funkcijas jis atlieka, tuomet, kai susipažinau su rytų medicina, TIENS kompanija, mano žinios buvo šiek tiek skurdokos, galvojau, kad kalcis reikalingas tik tai dantim, tik tai kaulam, bet mano akiratis prasiplėtė, tai tikiuosi, kad šios paskaitos dėka ir jūsų šiek tiek prasiplės, kas dar nežinojo ir kas jau aišku ir vartoja, galbūt tą patį TIENS kalcį pastebėjo, kad būtent vartojant kalcį mūsų dantys iš tikrųjų yra stipresni. Ir turėjau tokį atvejį su parodontoze, kai buvo pradėjęs nykti danties kaulas ir moterį jau reikėjo pagal gydytojus atsisveikinti su dantimis. Ir dėka kalcio, tai buvo TIENS kalcis, aš jau užbėgau ir apie mūsų produktą šiek tiek papasakoti. Tai vat, kalcio dėka, jinai yra su visais dantimis. Taip pat kalcis yra atsakingas už nervinių impulsų perdavimą iš smegenų į kitas kūno dalis ir mūsų emociją. Ar mes jaučiamės pakilėti, ar nelaimingi, ar galbūt stresuoti ir jaučiame įtampą, už visą tai atsakingas būtent kalcis. Taip pat kalcis padeda palaikyti normalų kraujo krešėjimą organizme. Ir mes, jeigu turime mažiau kalcio organizme, tikrai lėčiau gyja žaizdos. Ar tai būtų vaikas, ar tai suaugęs, tai tą dalyką irgi žinokit. Taip pat kalcis padeda palaikyti normalią raumenų veiklą. Ir kaip minėjau, mes judam raumenų dėka. Ir kai kalcis suaktyvina raumenų baltymą, raumuo susitraukia. Kai nebeaktyvina, atsipalaiduoja. Mūsų širdis irgi yra raumuo. Ir jeigu, tarkim, sutrinka širdies ritmas, tai vėlgi mes maitinam širdį mikroelementais, ypatingai, jei reikia kalcio. Kalcis labai reikalingas virškinimui. Čia man buvo pats neįtikėčiausias dalykas, kaip taip gali būti. Kalcis iš ties yra virškinimo fermentų dalis ir jis veikia kaip signalas veikti aktyviems virškinimo fermentams. Ir kai kurie susitvarko net virškinimo problemas vartodami kalcį. Taip pat kalcis dalyvauja ląstelių dalymosi procesuose. Mes gyvename ir gyvybinis procesas vyksta dėl to, kad ląstelės dalyjasi ir dauginasi. Taigi, dar kartelį pakartosiu, kad kalcis užima net 2% mūsų organizmo masės. Na, jeigu jiems taip suaugusio žmogų, tai maždaug 1,5 kg suaugusio žmogaus organizme yra kalcio. 99% yra kalcio kauluose, dantyse, plaukuose. Na, 1% yra kraujyje. Ir dažnai žmonės pasidaro kraujo tyrimą, kuris rodo, kad kraujyje yra pakankamai kalcio. Bet jam, tarkim, na, jeigu tai yra vyresnio amžiaus žmonės, jam vystosi osteoporozė, bet kalcio kraujyje yra pakankamai. Kadangi tai yra kraujo tyrimas, tai jis parodo, kiek kalcio yra kraujyje, o kiek kalcio yra kauluose, reikia, aišku, pasidaryti kaulų tankio tyrimą. Tas 1% iš tikrųjų yra labai svarbus, gali būti mažiau kalcio kauluose ar ne, iš ten pasimti ir migruoti kalcis į kraują, bet vat, tas 1% yra labai labai svarbus, jis privalo būti. Na, o kalcio įsisavinime yra labai svarbi
skydliaukė tą dalyką irgi turi žinoti. Taigi, kiek reikia suvartoti kalcio per dieną, kokia yra rekomenduojama paros norma. Aišku, dabar mes atkreipsim dėmesį į būtent vaikų skaičius. Ir kaip matote, didžiausią kiekį kalcio turi gauti vaikai nuo 9 iki 18 metų. Tai aš tiesiog paėmiau ir paskaičiavau, kiek tarkim 9-18 metų vaikas turi suvalgyti varškės tam, kad gautų reikalingą kalcio normą. Tai jeigu tai yra 9 procentų varškė, tai maždaug gaunasi apie kilogramas varškės. Vieno 3 metų vaikas turėtų suvalgyti apie 400 gramų varškės tam, kad gauti reikiamą paros normą. Aišku, nežinia dar kokios kokybės tai yra varškė. Šiaip nežinau, tikrai domėjosi, kad tos pačios grietinės ar ne, litras vos neturėtų būti suvalgytas, aš čia skaičiavau ir natūralaus jogurto, kiek vaikas turi suvalgyti, nu atrodo tikrai neįmanoma ir man atrodo, todėl mamytės ir renkasi paprastesnį būdą, tai yra kalcio maisto papildus tam, kad galėtų praturtinti vaiko organizmą šituo mikroelementu. Nes tikrai kalcio yra pieno produktuose, bet mes žinome, kad tarkim laktozę ne visi toleruoja, ypač vaikai. Ar ne, daug kalcio yra špinatuose, bet špinatuose yra medžiagų, kurios blokuoja kalcio įsisavinimą ir dėl to pasisavinimas yra tik tai 5 procentai iš špinatų. Taip pat yra sezamų sėklose, kiaušiniuose, brokoliuose. Na, daug yra tų produktų, kur yra kalcio, bet rinkdamiesi tuos pačius kalcio papildus, atkreipkite dėmesį ir žinokit, kad kalcio pasisavinimas geriausias yra iš organinių šaltinių. Ir jei vartojat kalcio papildus, tai žiūrėkit, kad jie būtų pagaminti iš to, kas yra gyva. Tai kalcis, labai svarbu kalcį vartoti jau nuo kūdikystės. Jau nuo gimimo vaikai vartoja kalcį, nes tai yra statybinė kaulų medžiaga. Pažiūrėkit, kokiu greičiu auga vaikai ir iki metų, tarkim, kūno masė keičiasi nuo 3 kg iki 10 kg. Ir jeigu tuo laikotarpiu mes neduosim vaikui kalcio, neužtikrinsim normalaus kaulų ir dantų formavimuose. Nuo 1 iki 6 metų pagrindinis dalykas vėlgi yra kaulinės masės augimas, čia vėl eina kalba apie didžiulius kalcio kiekius. Na, nuo 8 iki 19 metų kalcio kiekiai yra dar didesni. Ir labai svarbu iš tikrųjų vaiką pamaitinti kalciu vaikystėje ir paauglystėje. Taip jis turės mažiau problemų, sulaukęs 30-50, nes būtent pasiekus 30 metų kalcis nebesaugomas kauluose, kad galėtų normaliai funkcionuoti, negaudamas pakankamo kalcio kiekio, organizmas pradeda tada naudoti sukauptą kauluose esantį kalcį, tai labai svarbu, kad būtų prikauptos kalcio atsargos jų vaikystėje ir paauglystėje. Tai labai džiaugiuosi, kad aš savo vaikui galiu leisti natūralų, organinį kalcį ir kaip jisai pats pastebėjo, kaip keičiasi, na, tarkim, jos veikata, skiriasi nuo bendramžių, papasakosiu kalbėdama apie dantis, nes kalcis iš ties atlieka svarbų vaidmenį vystantis vaikų dantims. Ir prisimenu tą laiką, mano vaikas jau nuo darželio pradėjo
vartoti kalcio papildus, piens kalcio papildą, vaikišką kalcį. Ir jisai manęs paprašė, eidamas į darželį, kad aš pravešiu paskaitą darželio grupės draugų tėveliams, kad jų vaikams reikia kalcio, nes jisai pastebėjo, kad jo dantis iš tikrųjų tikrai neskubėjo kristi, neskubėjo gesti ir dabar yra pakankamai tikrai sveiki dėka kalcio. O grupės draugams jie vaikščiojo iš tikrųjų su, tiesiog jie pamatė, jis pamatė, kad vaikų bendramžių dantis krenta, ar ne? Ir va, tas, va, aš džiaugiausi tuo suvokimu, kad vaikas tokiame amžiuje, darželinuko amžiuje, jau supranta, kad reikia vartoti kalcį ir paprašė tiesiog, kad parekomenduočiau tėveliams kitiems būtent kalcio dėl dantų sveikatos. Tai aišku, aš tos paskaitos nevedžiau, aš tiesiog pasidžiaugiau vaiko mintimi. Aišku, kalcis apie tai, kad reikalingas kaulams, mes jau pašnekėjom, taip pat padeda palaikyti vaikų emociją, kalcis, normalų nervų impulso perdavimą. Taip pat kalcis yra labai reikalingas regėjimui, todėl itin svarbi tinkama mityba, papildyta kalciu. Na, o tai, kad kalcis veikia imuninę sistemą, aš taip pat įsitikinu, šiaip imuninė sistema labiausiai formuojasi vaikams nuo 4 iki 10 metų. Kalcis, vitaminas D, A, C ir cinkas padeda palaikyti normalią imuninę sistemos veiklą. Ir kalcis, aišku, dar turi tokią savybę, kad jisai organizmą šarmina. Virusai, uždegimai susidaro rūgštiniai terpiai. Tai mes vartojam produktą, kuris šarmina organizmo terpę ir taip mes gyjame ir stipriname savo imuninę sistemą. Išties, kalcis tai yra pirmasis produktas ir būtent vaikiškas kalcis, kuriuo susipažino mano šeima. Tuomet, kai mano vaikas sirgo, tai va, kur pasakoju, ar ne, 1,5-2 metukų, aš pradėjau ieškoti alternatyvių būdų, tai padėkau pas specialistą, kuri dirbo su kita kompanija ir ji tiesiog man patarė dėl imuniteto, tai va, pabrėžė, kad dėl imuniteto aš jums rekomenduoju šitą kalcį, pasirodo, kad tai buvo tiems kalcis, mes jį, aišku, labai skaniai suvartojom, bet tuo mūsų tam kartui draugystė baigėsi, paskui, kai aš jau susipažinau su tiems, atpažinau, kad tai yra būtent tas kalcis, kurį mes vartojom būdami 2 metukų. Ir galvoju, jeigu jau kitos kompanijos specialistas rekomenduoja tiems kalcį, vadinasi, tai išties yra geras produktas ir pasirodo, kad šitas kalcis yra pripažintas pasaulinės sveikatos organizacijos. Dar 1995 metais apdovanotas ir aukso medaliais. Na, o naujausias apdovanojimas 21 metais tarptautinėje Panamos ir Ramiojo vandenyno parodoje. Tiems kalcio maisto papildų linija superkalcijum laimėjo specialų aukso apdovanojimą. Tai išties yra rimti pasiekimai, įvertina mūsų kalcį visame pasaulyje. Ir kuo yra išskirtinis mūsų kalcis? Būtent savo forma, tai yra kalcio hidroksiapatitas. Ir šita forma yra artima mūsų organizme esančiam kalciui kauluose, todėl įsisavinimas yra labai geras, nes organizmas jį tiesiog atpažįsta kaip savą. Šitas kalcis yra išgautas iš Naujosios Zelandijos jaunų galvijų kaulų, o Naujosios Zelandijos žemės ūkio ministerija užtikrina, kad galvijų pašaruose nenaudojami antibiotikai, pesticidai, mikrobai, sunkieji metalai.
Taigi gauname švarų ekologišką produktą. Taip pat reikia žinoti, kad kalcio hidroksapatitas yra išgaunamas fermentinės hidrolizės būdu, tai yra šaltasis gavybos būdas, kurio metu išsaugomos vertingos kauluose esančios sudedamosios dalys. Kaulų meteliai mikronizuojami, tai yra susmulkinami iki vieneto lygaus vienai milijoninį metro daliai. Todėl kalcio produktai labai gerai tirpsta vandenyje ir kitose skysčiuose. Pačiame kalcio hidroksiapatite yra naudingų medžiagų. Tai reikia žinoti taip pat, kalcio papildai yra labai svarbus kalcio ir fosforo santykis 2:1, tai va toks santykis yra mūsų organizme ir naudingiausias mūsų sveikatai. Taip pat mūsų kalcija yra fermentų, kurie išsiskiria šiltesnėme vandenyje, dėl to apie miltelius, apie kuriuos čia užsiminiau, mes dažnai tirpiname maždaug 40-60 laipsnių temperatūros vandenyje, kuriame tiesiog išsiskiria fermentai ir kalcis dar geriau pasisavinamas. Taigi, tai jiems kalcio privalumai yra tokie, kad šaltinis, iš kurio yra išgautas kalcis organinis, taip pat didelis kalcio kiekis ir lengvai įsisavinamas. Tai, kad turim puikaus įsisavinimo kalcį, liudija mūsų patyrimai, istorijos ir mes būtinai jomis pasidalinsime, kaip galim praturtinti vaikų mitybą tikrai natūraliu geru produktu. Ir aišku, tai, kas reikalinga vaiko augimui, yra būtent vaikiškame kalcija. Ir tam, kad kalcis būtų gerai įsisavinamas, šalia jo reikalingi ir kiti mikroelementai, visa grupė. Jau tai šalia kalcio yra ir fosforas, ir vitaminas A, D, C, cinkas, taurinas. Ir kalcis, fosforas, vitaminas D reikalingas normaliai dantų ir kaulų būklei, kalcis ir vitaminas D reikalingas normaliam vaikų kaulų augimui, cinkas ir vitaminai A, C ir D padeda palaikyti normalią imuninę sistemos veiklą. Na, o tai, kad tam, kad geriau įsisavintų kalcis, šalia reikalingas vitaminas D, mes tikriausiai tikrai labai senai visi žinome. Ir kodėl, tarkim, kalcio papildus patartina, aišku, vartoti visais metų laikais galima ir galima tiesiog pastoviai jį vartoti. Bet kodėl geriausia kalcį gerti vasarą, nes saulė, ar ne, ultravioletiniai spinduliai, organizme sintetinasi vitaminas D, kuris pagerina kalcio įsisavinimą, vadinasi, jeigu tuo metu vasarą mes gersim kalcio, tai jisai dar bus geriau pasisavintas. Taigi, vitaminas D padeda palaikyti normalią kalcio koncentraciją kraujyje, atlieka tam tikrą funkciją ląstelių dalymosi procese, taip pat mūsų imuniniai sistemai, nervų sistemai, reikalingas vitaminas C, kuris įeina į vaikiško kalcio sudėtį, taip pat padeda vitaminas apsaugoti ląsteles nuo oksidacinės pažaidos. Na, o cinkas yra vienas svarbiausių elementų kaulams stiprinti. Jis reikalingas palaikyti normalią plaukų ir nagų būklę, apsaugoti ląsteles nuo oksidacinės pažaidos. Imuniniai sistemai labai svarbus cinkas regėjimui, regėjimo aštrumui pagerinti. Mes vartojam cinką, kuris įeina į vaikišką kalcį. Taip pat vaiko organizme veikia dvi pagrindinės liaukos, hipofizė ir skydliaukė, ir jos dirba dėka cinko. Todėl cinkas
reikalingas dėl hormoninio vystymosi. Sekantis elementas, einantis į vaikiško kalcio sudėtį, tai yra taurinas smegenų darbui, būtinas normaliam protiniam vystymuisi. Ir taurino mes galime gauti tik per motinos pieną. Jeigu jo negaus per motinos pieną, vaiko protinis vystymasi sulėtės. Todėl mes vartojam vaikišką kalcį jiems ir esame ramus. Taip pat į kalcio sudėtį eina ir vitaminas A. Na ir kaip matot, vaikai labai labai skaniai geria mūsų kalcį. Jį tirpinam tiesiog vandenyje, beriami sultis, į jogurtus. Svarbiausia, kad vaikas išgertų šitą kalcį. O jau mamyčio fantazija, kaip jisai bus suvartotas. Tai vat vienas iš berniukų, iš tikrųjų mama jau nuo ankstaus amžiaus pradėjo dėti, nu, tiesiog dėti į maistą vaikišką kalcį ir tiesiog pastebėjo mama, kad iš tiesų jo fizinis vystymasis, jisai atsisėdo daug anksčiau negu bendraamžiai, jis pradėjo vaikščioti anksčiau nei bendraamžiai, dėl to tiesiog mama labai dėkoja jiems vaikiškam kalciui, nes tikrai matosi rezultatas žiūrint į vaiką. Tai va, o kas sugalvoja ir pasigaminti ledus su kalciu, tai tiesiog ar tai būtų šaldytos uogos, ar šviežios uogos vaisiai, prideda vandens, ar ne, natūralaus jogurto, taip pat ir kefyro matau pilą, tai labai labai ačiū Inesai už šį receptą, tai jeigu norit, galite nusifotografuoti ir sau valgyti skanius ledus su jiems kalciu. Tiesiog improvizuokit ir jei neturit ledų formelių, šaldykit keksiukų formeles, dėkit ir pamatysit, kaip vaikai suvalgys kalcį. Tai va. Na, o po kiek reikia vartoti kalcio, tai vieno mėnesio vaikas jau gali tikrai drąsiai pusę arbatinio šaukštelio, trijų mėnesių vieną arbatinį šaukštelį. Aš savo vaikui dabar, aišku, jis į didelis duodu po vieną pakelį kalcio, bet tikrai drąsiai galėčiau duoti ir du pakelius, tiesiog ir aš, ir jis, mes kartu vartojam kalcį, nes iš ties vaikas augantis ir būna, kad ir kažkur paskauda koja, tai iš karto vat, pasijaučia kalcio efektas. Tai būna, aišku, vaikam, kaip minėjau, ar ne, ir virškinimo problemos, rūgštingumas, vožtuvėlis, kuris neleidžia rūgštims skysčiams kilti viršų, dėl ko, ar ne, sako, kad refliuksas mano vaikų ir dar kosėja dėl jo. Tas vožtuvėlis yra raumuo. Ir tam, kad jis atliktų savo darbą, reikalingas kalcis. Tiesiog stiprinam jį ir vartojam kalcį. Ir tikrai žinau, viena mama džiaugiasi, jog vaikui dingo rūgštingumas vartojant vaikišką kalcį. Aišku, refliukso gali būti dar priežastis, kad ir kepenų padidėjimas, bet kita tikrai dažna priežastis yra būtent kalcio trūkumas. Žarnynas taipogi yra raumenynas ir kartais būna vaikams užkietėję viduriai dėl to, kad yra kalcio trūkumas ir vartojant kalcį susitvarko žarnyno peristaltiką. Labai svarbu prižiūrėti vaiko žarnyną, nes jame slypi 70% mūsų imuninės sistemos. Viršsvoris. Pažiūrėkim, ką vaikai valgo. Jų ląstelė badauja, pučiasi, dėl to ir pradeda augti kūno masė. Vartojam kalcį, jiems kalcį. Ir po truputį svoris susireguliuoja, nes mes pamaitiname tiesiog
lastelę. Taip pat prie nevalgumo reikalinga mineralizacija, reikia pamaitinti vaiką vitaminais. Na, o kaip galime padėti prie kojų raumenų skausmų, tai labai kviečiu pasidalinti mano kolegę, labai labai ačiū iš anksto tau, Rita, kad sutikai pasidalinti, tai Rita, prašom į eterį. Labas vakaras, ačiū Rasa, malonu tikrai pasidalinti tuo, kas padeda ne tik vienam, kam padėjo, bet gali padėti ir kitiems vaikams. Tai norėčiau papasakoti, kaip mano draugė nuo mažens, visai praktiškai nuo kūdikystės augino vaikutį su kojų skausmais. Aišku, pradžioje nesuprasdavo, vaikutis labai buvo neramus, verkdavo, bet kai jau buvo ten metukų ir su trupučiais rodydavo, kad jam skauda kojytės ir naktimis net nemiegodavo, duodavo jam tiesiog, na, gydytojai patarė duoti analgetikų dėl tų skausmų, kad galėtų miegoti. Ir kadangi tie skausmai buvo labai stiprus, labai dažnai tekdavo jų duoti, gavosi galbūt kaip šalutinė reakcija, ar kaip žodžiu, kad net nebegalėjo duoti tų analgetikų, nes labai nukrisdavo temperatūra kūno. Ir tekdavo, žodžiu, kentėti tuos skausmus, naktimis vaikutis negalėdavo labai miegoti ir panašiai. Ir kada jis sužinojo būtent apie šį vaikišką kalcį, nors žiūrėjo labai skeptiškai, bet, na, žinote, kaip būna, kai nėra ką daryti, tai grebės ir šiaudo, kad ir netiki, bet vis tiek bandai kažką. Tai ir ji pabandė duoti kalcį ir, žinote, jai tiesiog, na, kaip jinai sakė, kažkoks stebuklas. Vieną, antrą, trečią naktį, ten, kaip sakant, dienom duodavo tą kalcį ir vieną, antrą, trečią naktį, kai vaikas pradėjo išmiegoti ramiai, pradėjo džiaugtis, kad va, visgi tie kojų skausmai dingo. Ir kadangi dabar tai jau ir yra pakankamai didelis ir lakstantis ir vėl, tai vat nuo 4-5 metų vaikams vėlgi būna prasideda ten tų kojyčių skausmai, tai kartais irgi būna ir jam vėl pasijaučia, tai duoda tuo momentu didesnį kiekį to kalcio. Tai taip, kad drąsiai galima duoti bet kokio amžiaus, nes tam vaikučiu sakau davė nuo metukų su trupučiu ir labai smagu, kad galima ko padėti. Rasa, gerai įsijungti. Viskas gerai. Ar tavo vaikas vartoja kalcį, norėjau paklausti. O, ir dar kaip vartoja. Jis labai mėgsta jį, nes ir skanus jis. Ir mes šiaip tai mėgstame, aš kadangi labiau mėgstu tą sveiką mitybą, tai dažnai naudoju ten kalcį arba va, ir mūsų datulio ekstraktą kaip saldiklį prie gaminant sveikus desertus, taip pat valedus kaip rodė irgi mes gaminame būtent su kalciu, tai labai mėgstame. Aš pati labai jį mėgstu. Aš maišau, būna geriu, tai suaugusiu, tai vaikiška, man jis labai skanus, tai aš galėčiau iš vis vieną jį valgyti. Beje, kaip taip skaniai pasakoji apie tą kalcį, aš prisiminiau, kad ir mano katinas taigi labai mėgsta. Tai, va, mačiau, kažkada dėjai istoriją, tikrai. Jo, tai va, gyvūnai, žinokit, įvertina kokybę mūsų maisto papildų ir tikrai ir jie vartoja maisto papildus ir ypatingai kalcį ir maniškis ypatingai mėgsta vaikišką kalcį. Tai va, tai ačiū tau labai, Rita, tai tikrai, na, iš tikrųjų ne viena istorija, kai kalcis padeda būtent prie kojų skausmų, tai manau, mes dar šiandien ją išgirsime, dar vieną istoriją. Tai, kad tiesiog noriu parodyti dar vieną rezultatą, tiesiog iš senų laikų varčiau skaidres ir radau Augustės, kuri dabar jau yra visa panelė, kojytas, kaip būtent dėka kalcio ir masažų, tiesiog susitvarkė formą. Iš pradžių lankė Augustė tik į masažus, niekas nesikeitė, bet kai prie masažų pridėjo dar kalcio,
Tai iš tikrųjų gavosi super rezultatas ir dabar labai graži mergina auga. Taigi dabar dar noriu į eterį pakviesti Ramunę, kuri yra mokytoja ir vaikus ne tik tai moko, bet ir sveikatina. Tai Ramunė, papasakok, ar jūsų mokiniai vartoja vaikišką kalcį? Taip, aš galiu paantrinti rytai iš tikrųjų apie kojytės, nes tikrai vaikai kitą kartą skundžiasi, kad na, negalėjom naktį miegoti, labai skauda kojytės ir rytą sunku susikaupti mokykloje ir visą kitą. Tai iš tikrųjų pakalbėjau su viena mama, kur vaikas tikrai labai skundėsi, kad jam skauda kojos ir ilgai jau kurį laiką negali naktimis miegoti. Tai pasitarė, iš tikrųjų padovanojau aš jiem vaikiško kalcio ir jisai sakė, na, aš noriu net mokykloje išgerti tą kalcį, pasižiūrėti, ar jis skanus ir tikrai džiaugiasi jo išgeręs, nes jis buvo labai skanus. Ir kitą rytą atėjęs, net po vieno to gerimo, sako, jūs žinokit, mokytoja, aš šią naktį išmiegojau be skausmo. Tai va, iš tikrųjų, net ir nuo to vieno pakelio jau pasidarė vaikui geriau, o pavartojęs beveik visą dozę, tai irgi tikrai pasijuto geriau. Nes sakė, mama irgi pradėjo kojas skaudėti, tai mama sakė, irgi keletą pakelių panaudojo ir džiaugiasi, kad skausmas kojose praėjo. Tai va, tikrai galiu pasidžiaugti, kad kalcį vartoja ir mano vaikai. O taip pat, ne cheminius vaistus reikia gerti, o kalcį vartoti. Taip, nes vaikui pasakė, tau yra augimas ir tu nieko, nieko mes tau negalim pasiūlyti, va, kaip ryte sakė. Na, reikės pakentėti. O kentėti, nu žinot, yra vaikams sunku. Tai, tai kaip ir visiems. Nors aš ir pati vartoju kalcį, nes man irgi turiu problemų su kaulais, tai tikrai įvairų kalcį naudoju, bet vaikišką kalcį taip pat naudoju ir aš. Tai ir ką pajutot vartodama? Iš tikrųjų, pajutau, kad man mažiau skauda nugarą, nes man slanksteliai eina iš vietos ir po visų masažų, kaip sako, kojyčių masažai, tai man po nugaros masažų ir po kalcio tikrai pasidarė daug geriau, skausmai praėjo, tai tikrai galiu pasidžiaugti. Ir turit sveikesnius dantis, aš vėl priduriu, primena. Taip. Ir žinau, kad tėvukas vartoja kalcį, nors mes, aišku, šiandien kalbam apie vaikus, bet nu, aš pasinaudosiu progą. Taip, kadangi tėčiai labai ritmas būdavo sutrikęs, tai savaitė ligoninė, savaitė namie, tai ir pradėjom, žinokit, mes gydytis, kaip sakoma, kalcį pirmiausia ir iš tikrųjų dabar jau kalcį, magnių pakaitom, bet pirmiausia tai buvo pas mus kalcis ir na, po truputį, taip išeina, kad jau dabar tėtis net nebeatsimena, kada buvo ritmas sutrikęs. Ir jau buvo praeitą savaitę pas gydytoją, sako, kad jau tikriausia labai senai ligoninėje buvai, sako, kaip čia su to ritmu. Tai sako, net nebeprisimenu, kada ir tikrai labai džiaugiasi ir na, tikrai vartoja tą kalcį ir magnį ir tikrai džiaugiasi tuo. Jau nebereikia kviesti greitųjų pagalbų. Taip. Ir anūkai laimingi, ar ne, kai tėvai ir seneliai sveiki. Taip. Žodžiu, vartojam kalcį visi ir nesvarbu, kad čia mes dabar kalbam apie ne vaikų sveikatą, bet vaikišką kalcį drąsiai vartoja ir suaugusieji. Yra net 4 rūšių kalcį kompanijoje, tai yra kalcis su lecitinu, kalcis su grekinom, vaikiškas kalcis ir suaugusių kalcis. Tai apie juos mes dar šiek tiek truputėlį juos pamatysim gale. Na ir iš tikrųjų mes jau artėjam link pabaigos. Tai aš tiesiog didžiuojasi kompanijos kalciu ir džiaugiuosi, kad aš galiu savo vaikui leisti būtent šitokį produktą ir jaučiuosi rami dėl vaiko sveikatos ir saugi visko, ko man reikia, aš turiu namuose. Nereikia skambinti gydytojai, nereikia lėkti vaistinę, bet kokioje situacijoje aš žinau, kaip savo vaikui padėti. Aišku, mes vartojam tik kalcį, kai yra na, susirgymai, uždegiminiai procesai, mes ir vartojam ir kitus produktus, bet kalcis vaiko augimui yra būtinas. Ir ką noris paminėti, aš tuoj pat į galą keliauju.
kad būtent birželio mėnesį iki birželio 12 dienos dar galima įsigyti vaikišką kalcį pigiau, tiesiog perkant 3 kalcio dėžutes, vieną mes gauname dovanų. Taip pat ši akcija galioja ir suaugusių kalciam, ir kalcį su krekenom, kuris yra tikrai superinis dalykas, tiem, kas skundės ir su kraujotaka, ir su sąnariais. Na, o kalcį su krekenom vienam akcija galioja visą mėnesį iki birželio 28 dienos. Tai nematau, iš tikrųjų, galbūt klausantieji turi kažkokių klausimų, nes kaip ir tušia, kaip ir viskas aišku, aš suprantu, gal dalė tu matai. Mes kol kas gauname tik tai padėkas, klausimų nėra, bet galėsit tikrai, jeigu kyla klausimų, tai visada galite ir Facebook'e po įrašų paklausti, atsakysim kitą dieną, jeigu kils dar žvilgtersiu. Bet aš ką nuo savęs norėčiau pridurti, kad iš tikrųjų, klausydama paskaitos, bėgau į spintelę pasižiūrėti, ar turiu užsilikusio kalcio, kad irgi suduočiau vaikui. Ir iš tikrųjų, geria mano vaikas irgi, bet vat jau ilgą laiką nedaviau. Tai dabar tikrai toks buvo puikus priminimas. Ir aišku, pasigailėjau, kad kai mano vaikai augo ir sirgo, tai vat gydytojai, nu, niekada nesu išgirdusi, kad kalcį vartot. Tikrai, vat niekada nei iš vieno to tradicinės medicinos gydytojo nebuvau išgirdus. Tai labai gaila, bet džiaugiamės, kad kiti žmonės tai sužinos. Iš tikrųjų, tikrai ir šitą paskaitą, kaip ir visas mūsų paskaitas, galėsite pasižiūrėti YouTube, Tiens Baltic, tai tikrai dalinkitės su draugais, kurie būtent augina vaikus, kurių vaikai serga, ir skleiskime šitą žinią. Tai turbūt, tuo žiūrim dar gal kas parašė klausimėlį, jeigu ne, kol kas plaukia padėkos, Rasa, iš tikrųjų labai labai tau ačiū, labai taikliai, konkrečiai, ir sakau, kad net jau bėgau savo atsargas tikrint, tai tikrai, tikrai, manau ir kiti šiandien išgers kalcio, jeigu yra seniai negėrę, kas jį turi. O kas neturi, tai prašom kreiptis į tuos žmonės, iš kurių sužinojate apie šią paskaitę, arba rašykite Facebook'e, mes nukreipsime. Ir tikrai pasinaudokite tą progą, kad dabar dar yra ir puikia akcija. Tai turbūt tiek. Ačiū, Rasa, labai ir iki kitų kartų. Ačiū visiems. Iki.